nei juoktis, nei verkti. Senos patarlės naujai. Pirma patarlė. Prašom pasakyti, kaip nueiti iki Nevos prospekto? Padirži, pažiūrėjau. Palaikyk arbūzus. Iš kur man mielasi žinoti? Prašom pasakyti, kaip nueiti iki Nevos prospekto? Iki Nevos prospekto. Oi, čia visai šalia. Žinot, kai kas pasako Nevos prospektas, iškart prisimenu jaunystę. Tai buvo visai neseniai Baltosios naktys. Ar žinot, kas yra Baltosios naktys? Sakyk, kaip nueiti iki Nevos prospekto? Šetiko gatvė. Kijevas. Liežuvis ir iki Kijevo nuveda. Dar viena patarlė. Televizorių atelyje. Televizorių remontas. Meistras. Thank you.
darbas meistro bijo. Paskutinė patarlė. Santechnikas Šaltkalvis. Po gulinčių akmenių vanduo neteka.